Aš iš tikrųjų vat šiąnakt, tau dar nepaminėjau, bet, sapnavau tokį sapną ir aš prisimenu melodiją. Ne tai ką melodiją, bet žingsnius, kaip mes keletą moterų ir lipom laiptais žemyn ir Mhm. buvom žinai, kaip būna su bateliais kaukšėjimai ir tokia kaip melodija dim dim, dididim, taip Ritmas kažkoks? taip, į tą ritmą aš Mhm. atsimenu toksai, toks ritmas, žinai, nu, aš čia suplojau tau, bet buvo Mhm. padarytas su kojom ir Kaip jis įdomu. labai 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 skambėjo, žinok. Ir tai dabar, kaip aš bandau suprast, tai kažkaip surišta su mūsų žemės gaja, to Mhm. pabudimo, toks kaip budinimasis kažkoks įpina ir kuo aš daugiau darau tą garsą, tuo vibracijos kyla aukščiau. Ir toksai Mhm. toksai dabar girdžiu, kad labai daug moterų priėjusios, kažkaip iš kažkur ir aš matau, kaip visos aplinkui rate, a, s kaip pasistojusios mes ir mes, taip varom, žinok, su tom kojom ir netgi tave matau, žinok, tam rate. Matau daug ir iš mūsų telepačių. Mhm. Toks kaip, tokios vibracijos, žinok, man per visą kūną eina ir grynai būtent va šita, melodija, Mhm. šiurpuliukai per visą kūną eina. Bet Geras. toks garsas, žinok, aš tiesiog girdžiu tą garsą. Aha, o kodėl ar ši diena yra kažkokia tai kalendoriškai svarbi ar Nu, energetiškai? čia yra šventė kažkokia, pavasario, iš ezoterinės, tai jie sako Valpurgijos naktis, ane, bet, ji irgi labai yra iškraipyta ir, Mhm. man dabar rodo tą vat, pradinį, kaip ji buvo švenčiama, tai Mhm. kažką panašaus, ką aš matau, toks kaip didelis laužas, čia daugiau kaip, kilusi iš pagonių šventės, matau tokį didelį laužą ir daug moterų ir tie bateliai, jie tokie kažkokie ypatingi, žinok. Jie Mhm. turi savo kažkokį tai skambesį, žinai, kaip airiai šoka, kažkaip, Taip. tokie Mhm. kažkokie Su panašūs iš kulniukais. tų Aha, su ir tas kulniukais. Jo, kaukšėjimas jo, toks būna. jo, tai aš matau tokį kaip, su tais kulniukais kažkas panašaus, padėtas kažkokias specialus, kaip kartonas kažkoks ar ne kartonas, kad tas skambesys, kad išgautų tą skambesį. Mhm. Toks po apačia kažkoks specialus, mm, padaryta būtent tam garsui sukelt ir kai tas skambesys, ta žemė visa taip taip vibruoja, žinai, tie dažniai kyla. Vau! Nuostabu. Geras, Ir labai labai kažkaip įdomu. daug moterų matau, vyrai kažkaip, aš kažkodėl vyrų nematau. Aha, tą ir norėjau paklausti, kodėl tik moteris? Kodėl nėra vyrų? Moterys kelia tą garsą, o vyrai kažkaip, daro kitokius dalykus. O ką jie daro, gal gali pasižiūrėti? Vyrai dainuoja, žinok, prisideda, kažkokius Mhm. žodžius tokius sako, kaip kažkokį tai užkalbėjimą gausai. Tokie stori balsai, bet tokie, supranti, ne tai, kad jie dainuoja, bet jie šnibžda ir tie garsai tokie kaip užkalbėjimai, tokie stori, tokie skambūs, žinok. Mhm. Kažką jie šnibžda. Mhm. O ką pasąmonė nori parodyti? Ką labiau nori parodyti, ką mes turėtumėm labiau atkreipti dėmesį? Garsą. Kažkaip rodo garsas. Ar mes tai Gal netgi turėtumėm būgnus pasiimt, kažką vat šiandien kažką reikėtų tokio. Aišku, dažnai reikėtų tai daryt, bet vat šiandieną labai ypatinga diena. Ar su kojom kažkokie tai garsai, ar būgną kažkokį tai pasiimt, žinai. mhm, Kažkas sugarsini, kad va būtent labai gerai, kažkaip tos žemės,
energijai, vibracijai kėlimui. Mhm. Ir transformuoti taip negatyvą. Mhm. Transformacija. O turi būti būtinai tas ritmas, kurį tu suplojai, ar tai nėra svarbu, kad būtų tas garsas? Jis ypatingas tas mano garsas, bet aš manau, kad kiekvienas pasirenka palei save galbūt. Mhm. Aš negaliu taip apibendrint, va čia būtent tas ritmas ir visi taip turi daryti. Man tas garsas atėjo per sapną, jis yra, bent kaip mano pasąmonė sako, yra ypatingas, bet aš manau, kad kiekvienas arba tai rezonuoja arba ne, aš negaliu už visus Mhm. visiems sakyti, va būtent taip. Gal svarbu, kad žmonės tą intenciją jaustų, ar ne, ką jie daro su tuo garsu. Taip, būtent. Tai ta intencija šiandien turi būti būtent žemės dažnių kėlimo, Taip. būtent to negatyvo valymo, transformacijos, ar ne? Mhm. Aha. O čia šiandien koks portalas yra atsidaręs, ar kažkaip tais? Jo, portalas yra atidarytas Mhm. ir dabar aš, žinok, einu į tavo tą projekciją. Čia, žinok, yra Mhm. surišta. Susiję? Netgi labai. Mhm. Tai aš tau dar ją perskaitysiu, ten trumputė labai. Gerai. Tai vakar po mūsų hipnozės aš ėjau miegoti ir naktį prieš miegą labai jutau, kad mano astralas labai spurda ir nori kažką man parodyti. Žinojau, kad kažką parodys. Ir ne visai miego metu pamačiau, kaip aš čia užsirašiau, matyt, klaidelių padariau. Žodžiu, jau atėjus į tą būseną, kai pradėjau arti link snūduriavimo, mano akys taip atsimerkė ir aš pamačiau kambaryje labai daug žalios spalvos. Tarp sienos ir lango tiesiog viskas žaliavo ir tokia labai labai graži žalia spalva, tarsi atsivėrė gamta mano kambaryje, tarsi duris į gamtą. Mačiau lapus didelius, grynai vien tik žalia spalva, tokia sodri, graži. Labai labai gražus vaizdas buvo. Bet daugiau nieko, nei informacijos pajutau, nei kažkokių būtybių nemačiau nieko. Tiesiog paskui jau pradėjo blėsti tas vaizdas, bet tas efektas tai buvo toksai wow. Jo, aš jau jaučiu, kaip viskas ten nuostabu. Ir dabar ta būsena, ne, labai panašu į hipogeninę būseną, į kurią tu buvai. Kažkaip man labai eina tas žodis hipogeninė. Gali paaiškinti, ką tai reiškia, man girdėtas žodis, bet dabar jau turėčiau pasižiūrėti. Aš tiksliai, žinok, nežinau, kaip paaiškinti, kai sąmonė tarp pasąmonės kažkokia tai jungtis. Tu gal vėliau pasižiūrėsi, Gerai, kažkaip nemoku pasižiūrėsiu. paaiškinti. Gerai, nieko tokio. Bet aš jaučiu tą žodį hipogeninė eina, kažkaip hipogeninė būtis, kaip tarsi perina sąmonė iš budrumo į kitą lygį. Tai vat, ir dabar kaip aš matau tą portalą ir man vėlgi surišta su būtent šiandienos data, kai yra tas portalas kažkaip labai apima netgi mūsų astralą. Kažkaip suaštrina, paaštrina matymą, galbūt taip galėčiau pasakyti. Ir vėlgi čia viskas susiję su gamta. Tau ne šiaip sau parodė. Ir ta žalia spalva tokia kaip gydanti spalva, naujas, gilesnis matymas galbūt. Rodo kažkokį tarsi sodą. O mes galime į jį įeiti gal? Į tą portalą.
Įeikim ir pasižiūrėkim, ką dar norėjo parodyti pasąmonė. Čia labai daug yra egzotiškų augalų. Aha, nes man tokie tropikų, tokie atogrąžų, tokie, sakau, tokie Mhm. dideli lapai, nelietuviškos gamtos, Taip, taip, taip. neeuropietiškos. Jo, tai man, žinok, grynai rodo tą, jeigu esi girdėjusi, kaip UK yra toksai Kew Garden. Ne, negirdėtas. Ten daug tokių visokių egzotiškų gėlių. Ir kaip tik mes planuojam penktadienį aplankyti tą vietą ir kažkaip atrodo, kažkaip tarsi einu ir matau tą, žinai, sodą, bet tas sodas toksai, nu, Mhm. visokiausi įvairiausi augalai. Mhm. E, Bandau suprasti, kodėl tau pasirodė. Mhm. Tai klausk mano pasąmonės, kodėl tą sodą man parodė 3, 2, 1? Čia surišta su gamta. Gamtos tą pabudimo. Mhm. O Matau, tarkim, žinok, mažytės fėjas, palauk, matau mažytės fėjas tenais. Tokios mažos žiūri, žinai, prižiūri tuos augalus. mhm. Mhm. Tau ta, Gerai. žinok, vieta yra jau žinoma. Tu esi jau ten buvus. Mhm. Labai įdomu. Mhm. Aha. Tai kas ten iš viso yra per vieta? Ar tai yra eterinė vieta? Ar tai yra fizinė vieta? Tuoj pasakysiu, tai yra augalų planeta. Oho, Mhm. geras. Taip. Tai ten gerai, aš ten esu reinkarnaciją turėjusi, ar aš ten toje planetoje, ką aš ten veikiu? Ką aš ten veikiau? Padedi kūrybai su tais augalais. Kuri? Mhm. O kas aš esu? Aš toje planetoje ta fėja esu, ar galima mane pakviesti iš ten, ar pamatyti kažkaip Aš tą tokią mano žalią matau, dalį? matau tokią žalią lapuotą, matau tave, žinok, tokia visa su lapais. Tokia būtybė lapinė, žinok. Ne Oho. fėja. Ir Žinok, yra pirmą kartą tokią matau. gerai, pasikvieskime ją. Tai Ar šiuo ji, metu ar ji mane ir kvietė? Ar čia labiau pasąmonė norėjo, kad parodyti? jo, čia viskas surišta. Ir pasąmonė, ir jos kvietimas, bet aš dabar kaip matau, yra lapeliai ir yra žiedai. Su žiedais įvairiausiais kažkaip jinai keičia. Mhm. Tu sugebi keisti pavidalus. Gali būti lapai lapuoti, arba tarkim maži lapučiai, arba kaip žiedai. Žodžiu, pagal tavo vibracijas kažkaip keičiasi. Mhm. Mhm. O yra tokių būtybių daugiau kaip aš? Jo, vaikšto ten, matau. Mhm. Pažiūrėk, ar gal ir save tu ten gali išjausti. Žinok, pastaruoju metu aš jaučiu tokį kaip norą sodinti. Nu, taip dar nėra buvę. Tai tu žinok, aš irgi dar nepriejau, nepasakiau, nes aš dabar tą palangę esu apsidėjusi augalais ir aš ten jau turiu viziją daryti tokias mini džiunglės namuose. O, geras. Ir Oha. bet man yra ten tokia labai didelė kaip žaliuzė nuleista, ten labai plati palangė, žodžiu, naktį tuos žalumus kaip ir nesimato, bet man tas visas kampas kaip tik sužaliavo ir aš dabar žiūriu, galvoju, čia dar gal su mano tuo noru susijęs, su ta vizija mano iššaukė, Eik tu, kaip gal, fainai. žinai. Čia Mhm. kūryba, jo. Aš esu užsisakiusi augalų, tokių labai gražių ir man gal net gali būti šiandien ar rytoj jie ateis.
Geras, kokių augaliukų užsisakei? Oi, ten tokie reti kolekciniai, aš tau atsiųsiu paskui nuotraukas. Jo, nes man irgi reikia idėjų, nes aš vat atėjo toksai vat, nu atėjo toks noras, aš noriu sodint kažką gražaus, savo, žinai, sodelį pasidaryt. Tai Mhm. žinok, ir aš save matau, bet aš matau tokią, tokią kaip ir spygliuotą kažkokią, biškį Tai čia kitokią. kaip lapuočiai ir spygliuočiai? Panašu labai. Jo, nes man iš tikrųjų kaktusai patinka. Aha, Mhm. geras. Tai Bet ten irgi sugebu keisti, ten visi sugeba keisti formas tie augalai. mhm, gerai. Oi, kaip įdomu iš tikrųjų. Mhm. Gerai, tiesiog patyrinėkime tą planetą daugiau arba gal mus gali pavedžioti, parodyti, ką mūsų tos dalys norėtų mums gal perduoti kažkokias žinias, kad integruotumėm. Kažkaip labai, kadangi yra jau tokios idėjos, mintis, ta mūsų kūryba kažkaip jos nori, ką mes kurtumėm, jos nori, ką mes plėstumėm žemę, kad augintumėm augalus kažkaip. Mhm, Nes kai mes čia fizinėj erdvėj darom, tai ir jie kuria tenais kažkaip nauji augalai, naujos rūšys rodo, kažkokios kyla vibracijos irgi tos planetos, nes rodo, kad labai surišta su mūsų žemė. Ten eteriniai augalai, o čia tokie žemiški, bet kažkaip yra jungtis. mhm, Ir vat būtent tas portalas, ar ne šiandienos gausos, tas mhm. yra labai surišta su ta būtent augaline planeta irgi. Susisiekti lengviau kažkaip, ar ne? Taip, Aha, o tai ta augalinė planeta dabar, kadangi tas portalas toksai yra atviras, ar ji nori dabar įnešti ką nors į mūsų žemę? Ar čia mes esam laidininkai tie? laidininkai, bet kažkaip matau, išpučia kažkokį tai gausos gūsį vėją, Mhm. tokį kaip su sėklytėm, kažką vat matau. Kažkokias sėklas kažką pasodins naujo? Taip, ir kažkaip vat sako, va būtent, nu šiandieną, ne, Mhm. kam yra vėjo gūsis, o kam yra chaosas, nes Mhm. yra in ir yang, žinai. Mhm. Kas šią dieną galbūt švęs, bet švęs kitaip ir yra Mhm. grynai susilies su gamta. Čia yra gamtos šventė. Mhm. Aš Iš tikrųjų iškraipyta, balsas nes, rimsta. aha, žinau, nes magija jau, nes ir man truputėlį čia magijos yra. Gerai, Nes tą užsidėkim dieną, širdelę. nes kaip sakoma, tipo, tai yra gausos diena, atėjusi iš germanų Vokietijos, ar ne, ir ten daro ritualus, ir tas velnias yra iškviečiamas, tai yra iškraipyta, sudemonizuota. O iš Mhm. tikrųjų, man rodo, tas, kaip ji turėtų būti švenčiama, ir iš tikrųjų kiekvieną dieną mes turėtumėm su ta žeme turėti tą ryšį. Bet Mhm. yra šiandien kažkaip tas magnetizmas padarytas didesnis jaučiamas. Mhm. Aš norėčiau iš savo tos dalies, gal tu irgi norėtum, kad perduotų visas žinias susijusias su augalais, su auginimu, su ta augalų magija. Tiesiog norėčiau perimti tas žinias į rankas ir vat, kai aš pradėsiu savo šitą augalų mm, projektą, nežinau kaip čia pavadinti, vat, kad eitų per mano rankas, bet ta visa energija norėčiau, kad tos žinios skleistosi, kaip jais rūpintis, kaip Mhm. kurti visą tą grožį ir gal gali biškį įpūsti to gausos rago ant mano tų palangių Jo, aš matau ir ypač, būsimų augalų. mhm, aktyvuoja ir man aktyvuoja, aš ten sėklytės prisipirkus, svogūniukų noriu užsiaugint, žinai, dar Mhm. tokių gėlyčių noriu, nu, vienu žodžiu, yra daug idėjų, tokių minčių, tai aš matau, kad jos labai patenkintos, mūsų tos dalys.
Mhm. Ir taip įpučia, aš matau tokį kaip vėjelio gūsį, tokį švelnų ir tokia aktyvacija. Ačiū, labai Aktyvuoja. dėkoju. Mhm. Aš irgi dėkoju. Mhm. O dabar tas tavo sapnas, kur tu buvai akis žaliai, su žaliu pieštuku apsibrėžus, ar čia irgi susiję, ar tai yra kita, kažkas kita? Viskas čia yra surišta, bet dabar, kai matau apibrėžtas savo tas akis kaip strėlę, žinai, man kažkaip erelio akys eina. Tokios, kad Matymas? skrodžiu tiesiai, aha. Aha, o čia yra naujos naujos galios, kažkoks tai pabudimas, naujų Taip, sensorių paaštrėjimas. taip, regos paaštrėjimas. Aha. O tas mano matymas irgi tas toksai ryškios tos žalios spalvos. Aš dar tokių ryškių spalvų nemačiau. Irgi su tuo susijęs, su tuo sensoriu paaštrėjusiu. Taip, taip. Aha. O dabar ar čia yra paaštrėjo būtent dėl to atsidariusio portalo, ar dar yra priežastis kitos? Ir dėl to portalo ir darbo vidinio. Mhm. O vakar tą klausimą, kurį mes žiūrėjome, ar Taip, tai jo, irgi su tuom susiję? taip susiję. Susiję irgi. Mhm. O fiziniai Viskas įeina į bendrą, žinok, viskas įeina į bendrą. Klausk. visada yra tas aukštesnysis planas, o mums paskui taip susidėlioja ta informacija protui suprantamesnė forma. Mhm. Ką aš čia norėjau paklausti, ar fiziniai erdvėje mums irgi tas pasireikš? Nu, kas čia yra su to balsu? Jo, būna. Medaus Fizinėj šaukštą erdvėj. tau paduodu, sau ir man, eterinio Tas- medaus. Ar fizinėje erdvėje irgi pasireikš? Ar Tai jau čia reiškiasi. stresas jau reiškiasi? Ne? Taip, taip, jau reiškiasi giliai. Aha, gerai. Ar tavo pasąmonė dar gal kokių turi klausimų iš šitos visos susiliejusios informacijos Jo, išskirtinai? aš matau, realiai supranti, vis sklenda ir sklenda aplinkui, jis sukasi tas erelis aplinkui. Aha. Toks kaip stebėtojas tarsi, Ar jis tavo kur pamato. totemas? Gal pasikviesk jį? Gal pasikviečiam? Jis nutupia man ant peties. Mhm. Nu, susijungti su jo pasąmonė, ar jis tau nori dar kažką perduoti? Kaip ir susijungiam. Ir aš pamatysiu dar daugiau smulkesnių detalių. Žvilgsnis toks veriantis, Mhm. nuskaitantis, nuskanuojantis. Ne tai, kad fiziškai, bet ir subtiliai. Visomis prasmėmis, žinai. Mhm. Labai fainai. Dabar eterinėje erdvėje aš matau, kaip vyksta tas erelio šokis eterinėje erdvėje. Erelio šokis? Taip, erelio šokis. Aš kaip supranti, susilieju su tuo ereliu, aš pati kaip tampu kaip žmogus erelis, aš taip matau. Mhm. Išsklendžiu savo rankas, bet tos rankos turi plunksnas. Ir tas šokis erelio, tokia kaip gal eterinis ritualas galėčiau pavadinti. Mhm. Ar čia yra susijungimas su to erelio, su tais visais dažniais, kad taip susilygintų ta vibracija? Čia yra kažkas panašaus? Taip, kad susilygintų su vibracija, taip. Tai jis kaip ir aktyvuoja savo savybės tau, tu aktyvuoji jo savybę savo?
Taip norėjau pasakyti. Mes vienas kitą papildom. Mhm. Aktyvacija įvyksta. Per. Aš iš viso pamatau tokią save kaip su erelio vos ne kaip kaukė kažkokia tokia šamaninė, žinok. Mhm. Ir tos akys tokios stiprios, žinok. Net nemoku tau pasakyti. Tokios galingos. Geras. Mhm. O tie ereliai gyvena toje irgi augalų planetoje, ar čia? Jie su ta planeta, jie kaip ir, jie negyvena, bet jie kažkaip prižiūri tą planetą augalų. Labai, žinok, surišta. Erdvę, Planeta. dangaus erdvę gal prižiūri. Va, labai vibruoja. Atrodo, bet kokį kirminą suvalgytų, jeigu, žinai, netyčia Mhm. kažkas netyčia užsuktų, tai surytų kaip Mhm. kirminą, tą negatyvą. Jeigu ne, žinai, kartais būna vibracijos tarp tų planetų irgi Mhm. smunka, kartais kyla, jos evoliucionuojasi. Tai ta planeta dabar yra švari, saugi. Švarė, saugi. Mhm. Gerai. Aš irgi pakviečiu erelį, gal ir pas mane koks atskris. Aš, žinok, pamačiau kažkokį melsvos spalvos. Kaip įdomiai. Melsvų plunksnų. O tavo kokių plunksnų buvo? Aš tai mačiau tokį kaip žalsvą, tokį. Labiau žalsvą. Tavo melsvų spalvų. Gerai, aš irgi norėčiau tą aktyvaciją tokią pačią padaryti, kaip ir tu, kad paaštrėtų matymas. Pas tave šokis truputėlį kitoks nei mano. Tokia kaip spiralė kažkaip sukiesi su to ereliu. Aha. Tos kaip gūsis. Taip sukiesi labai greitai. Kažkaip eina oro stichija, kažkaip su oru. Irgi suri. Oras, vanduo. Tai čia tie ereliai dar tokia kaip ir stichija kažkokia įkūnija. Taip. Rodo viršų, apačią. Žinai, kaip grąžtas toks vat. Arba ten kažkaip. Labai įdomi. Dėkoju ereliui. Dabar tavo akis apibrėžtos melsvu pieštuku. Pažymėta. Tokias strėlytės gražios. Šiaip tai man labai patinka melsva spalva. Aha. Viena mėgstamiausių. Oho. Geras. Gerai, ar mes galime gal tą informaciją pasidalinti su kitais, žinoma. kad irgi ateitų aplankyti tos planetos, ten tikiu ten daug yra šviesių žmonių, tų sielos dalių, sielų. Tai gal pasidalinkime tą informaciją, nes mes irgi pirmą kartą atradom, nežinojom. Bet vat šiandien irgi, kad susijungtų visi gal. Gerai. Kaip įdomiai tas atrodo informacinės sėklytės, ne burbuliukai, bet informacijos sėklos tokias išdalintas. Čia iš tikrųjų labai daug mūsų. Nes dabar kaip tik ir tas metas toksai sodinimo prasideda, tas toksai fainas labai laikotarpis.
kas va turi savo gamtos kampelį. Bet nebūtinai va ar sodą reikia turėti, ar sodybą, vat gali ir, kaip sakau, man čia toks noras už visą palangę savo apsodinti. Labai šauni idėja iš tikrųjų, labai labai. Ir į, Džiunglės bus. ir į namus, vat, namuose tas džiunglės gali pasidaryti, dabar visokių kabančių, labai gražių yra augalų, vijoklinių visokių. Čia visur gali, tik tais norą turėk. Mhm. Ir aišku, žinot, kaip juos prižiūrėti, tos augaliukus. Nu, o po truputį su kiekvienu augalu nauju susipažįsti. Ir po truputį. Nes vis tiek, tai taip, prižiūrėti, nes yra skirtinga, kaip koksai, kokią vietą padėsi, kiek saulės, kokia ta saulė. Mhm. Aha, gerai. Gerai, ar dar kažkokią informaciją nori ištransliuoti? Man vis eina tas žodis yra ir totemų planeta. Gyvūnų. Aha. Keliaujam? Pažiūrim, kas ten. Gerai, keliaujam. Jeigu jau kviečiasi jie. Mhm. Taip yra daug, yra ir eterinių gyvūnų nematytų tokių. Tokie suprasti žybsintys tokie. Tokios kaip boružėlės tarsi, bet tokie kaip žybsintys, aš tokius matau dabar labai daug tokių vabaliukų irgi, ne vien tik gyvūnai. Kaip jonvabaliai? Kaip boružėlės labiau tokios. Mhm. Lumariai kažkokie. Žodis luma tai yra nušviesti reiškia. Luminous. Jo, kažkokie tokie žybsintys. Mhm. Yra jų iš tikrųjų planetų įvairių. Yra tų toteminių, bet kažkodėl mane nuvedė į tuos, kur vabaliukai. Įdomiai. Aha, labai įdomi. Mhm. Nes gal, žinai, mes tokia, labai dažnai dėmesį telkiam į tuos didesnius tokius totemus, gyvūnus. Taip. O tų mažiukų kažkaip mes jų, gal atėjo tas laikas pastebėti mažuosius, nes iš tikrųjų nedidyje yra esmė. Aha, nes sakau, mane patraukė tas žybčiojimas. Tai kažkaip, tai teisingai sakai. Ir žiogeliai tokie su smaikeliais, tokia muzika labai aukštų dažnių leidžia. Irgi jie tokie spindintys. Ant O, žolių jie. Mhm. tai čia tokie mikro šitie visi gyvūnai, tai čia labiau kaip vabzdžiai visokie. Mhm. Čia daugiau kaip vabzdžiai. Kad mes kažkaip nežinome savo mažųjų mikro totemų galbūt kažkaip. O čia yra mikrototemai? Aha. Oho. Nukviesk savuosius, pažiūrėk, kas ateis. Tai man ir pasirodė ta boružė švytinti. Boružė. Tai tu susikonekting su ja. Jinai išsididino dabar, žinok. Sako, Nebe mes tokia ir netokie maža, maži. ne? Sako, mes netokie maži, kaip tau atrodo. Gerai, ką jie tau nori perduoti svarbaus? Apšviesti kažkaip švietimas, rodyti kelią. Dėl to ir žybsinai. O rodyti kelią, tai gal tose kažkokiose mažose smulkmenose, kurių nesunku pastebėti. Nu, mes kartais, čia smulkmena, nereikia sureikšminti. Čia niekas, nereikia sureikšminti. Gal ir nereikia, bet reikia pastebėti. Nes kartais tas smulkmena gali būti, vat, kaip parodė, išsididinti. Ir būti jau visai nebe smulkmena. Tai čia va taip, kažkaip man bando pasakyti.
kad paprastuose dalykuose irgi labai yra daug galios kaip žinių. Aha, tai mes kažkaip linkę nuvertinti, kažkaip matyti. Nu jo. Mhm. Gerai, tai tu tą programą iš savęs išsimesk, tą, kuri gal ten blokuoja tų smulkesnių dalykų pamatymą, svarbą. Aš irgi tą patį padarau. Sujungiu. Nu, tavo totemas yra bitė, žinok, matau, bitutė. Nenuostabu. Nenuostaba, bitutė, žinok, skraidas taip su sparneliais, dūzgia. Gerai, ką ji nori parodyti, kokią žinią neša. Darbštumas gi. Tavo darbštumas. Kaip bitė, žinai, atlieka daug darbų. Darbšti kaip bitelė. Kažkaip įpučia tau stiprybės, medumo plėja tave. Gausa. Kaip fainiai, ačiū. Kažkaip atrodo pasąmonė norėjo pamatyti gyvūnus, o nuvedė į vabaliukus, bet čia vieni su kitais yra susiję, surišta. Bet turbūt tai buvo svarbiau negu, nes jau mes kaip ir su savo totemui susitikom. Realiai va. Nu, matai, aš net nebuvau pagalvojusi dar tokios minties apie mikrototemus. Tai ir labai gerai, kad pasąmonė parodė, nes nu tikrai, aš tikrai nebuvau pagalvojusi. Ar yra jų daugiau? Daug yra, čia jų pilna visokiausių vairiausių. Aha, bet mūsų totemų. Jų gal, aš manau, kad yra daugiau, žinok, bet kažkaip su Šiuo metu pasirodė šitie, ar ne? Šitie, bet su laiku jų daugiau kažkaip ateis pas mus. Bet yra jų tikrai nemažai, tikrai. Fainai, aš taip kažkaip man dabar tokie žodžiai pradėjo eiti vertybės, o taip, kad su vertybėmis susiję tie totemai mikro. Nu, grynai tokie, tas mikro toksai pasaulis, bet jis yra be galo svarbus. Taip. Ir jį yra sunku ir pamatyti, sunkiausia. Bet jau mes kaip ir gaunasi pasiruošusios esame jį pamatyti, kad mums jį rodo. Taip. Mes dar kažkaip sužinosim dar daugiau kažkokių mikro, kažkokių tokių dalelių, kažkokių tai. Mikroskopą reikės pasidėti. Tai dabar akis mūsų girdi paaštrėja, kaip tą erelį patapom ir pradėjom matyti tos mikro. Nereikės mums padidimo stiklo. Mes jau turim erelio akis. Nereikia, jau. Dėl to ir pastebim tos mikro. Geras, fainiai. Šitą informaciją gal irgi pasidalinkime su žmonėmis. Kažkaip drugelį paleidom, drugelį išnešioja tą informaciją. Drugelis, matau. Ar šiai planetai reikia mūsų kokios pagalbos? Juokaujat, sako, nereikia. Kažkaip atrodo viskas čia. Man toksai, kažką norisi, žinai, taip atsidėkoti norisi kažką, gal ir taip galvoju, ar kažką mes čia galim jiems. Jie kaip sako, didžiausia dovana yra padėka. Kažkaip, kad mes jų nepamirštam, kad mes susijungiam su jais. Yra didžiausia dovana. Padėka. Fainai labai. Gerai, gal jie irgi dabar mikrototemai, gal irgi mūsų žemė irgi gal norėtų ko nors
išpūsti ir pastiprinti mūsų šitos mažuosius darbininkus energetiškai, mūsų bitutes, nes jos visame pasaulyje labai silpsta, vabalėlius visus mūsų. Irgi gal gali pastiprinti, nes ir jie yra veikiami mūsų visų šitų Jo, jie kibirkštėlės tokias taršų paleidžia. visokių chemikalų, Matau, eina nenatūralių orų. kibirkštėlės, tokios kibirkštėlės iš jų, tokias mažytės energija, pastiprinimas. Gerai, kadangi šitas portalas dabar yra šiandien aktyvus labai, tai pastiprinam tada Gają. Ar pačią Gają dar žemę mes galime gal pastiprinti? Ai, palauk, mes darėme tą šokį, ten ir buvo tas veiksmas, ar ne? Būgnai, kojų trepsėjimai. Ir ant fizinės būtų gerai padaryti, aš galvoju, išsitrauksiu būgną šiandieną ir su kojom atliksiu. Ir kad ir su delnais ir su kojom tą ritmą kažkokį pamušti. Gerai. Tai tada dėkojam visiems. Dėkoju pasąmonei, tavo pasąmonei už tą kolektyviškai parodytą informaciją. Smagu pasidalinsim su klausytojais tada. Gal irgi surezonuos, gal irgi šiandien atliks kokį tais veiksmą. Ir dar kažką nori nuskaityti, ar atsijungiam nuo šitos informacijos? Atsijungiam. Gerai.